mano vardas Aina ir šiame video advokatas Egidijus Langys papasakos apie skolų atgavimo užsitikrinimą. Sužinosime, kaip galime užsitikrinti tinkamą verslo partnerių ar klientų prievolių vykdymą ir kaip turėti garantijas, kad tas skolas atgausime. Paaiškinsime, kas tai yra mokėjimo laidavimas, kam jis iš viso reikalingas ir kas jame turi būti nurodyta. Taps aišku, ar visi gali būti laiduotojais ir jei ne, tai kodėl? Taip pat advokatas pasidalins, kokia yra viena pagrindinių tyčinio bankroto priežasčių pagal suformuluotą teismų praktiką. Sužinosime, kas tai yra mokėjimo garantija, kokios jos būna ir kuo jos skiriasi nuo laidavimo. Na ir galiausiai paaiškės, kas tai yra hipoteka, kuo ji pranašesnė kai kuriais mokėjimų atvejais, tačiau kokių trūkumų taip pat kartais turi. O jeigu norit sužinoti, kaip galite sutaupyti daugiau laiko ir nervų bei lengviau instruktuoti darbuotojus, atsisakant visų popierinių instrukcijų ir žurnalų, po šiuo video rasite nuorodą. Spauskite ir pažiūrėkit, kaip DST darbo saugos e-sistema padeda sklandžiau įgyvendinti darbo saugos ir sveikatos reikalavimus. O dabar spaudžiam prenumeruoti ir nykščio mygtuką esantį apačioje, tai padėsite YouTube algoritmui. Na kągi, perduodu žodį Egidijui. Ir dabar, sakime, pati kalba mintis yra apie tai, kaip mes galime užsitikrinti prievolių vykdymą, tinkamą prievolių vykdymą ir, sakime, turėti šiokias tokias garantijas. Tai pirmas dalykas yra laidavimas. Laiduojama, sakime, šitoje vietoje laidavimo sutartimi laiduotojas už atlyginimą arba ten, sakime, neatlygintinai dažniausiai, kas laiduoja, tai ten tų atlyginimų neprašo, nes tai būna, sakime, arba draugai, verslo partneriai, šeimos nariai, neatlygintinai įsipareigoja atsakyti kito asmens kreditoriui, jeigu tas asmuo, už kurį laiduojama, neįvykdys savo piniginės prievolės. Vadinasi, kad mes parduodami kažką galime prašyti, kad mums būtų užtikrintas to mokėjimo laidavimas. Kad mes tikrai galėtumėm pasakyti, kad štai turime užtikrinimą ir galime tas paslaugas teikti arba prekes parduoti už tam tikrą sumą. Tai pavyzdys gali būti toks, kad parduodat už 100 000 kažkokią tai prekę ir sakime, kad už jūsų pirkėją kažkas papildomai laiduotų. To tikrai galite paprašyti. Aišku, ne visi sutinka, ne visi nori, ne visi turi ką pasiūlyti, kas laiduotų. Čia jau prasideda tokie išsisukinėjimai, mano nuomonė, nes jeigu tu pasiruošęs esi mokėti, tai tau problemos laiduoti tikrai niekada nebus. Negali būti laiduojama už didesnę sumą, negu skolininko yra skola, negu jis yra skolingas, tai sakykime, negali būti taip, kad laiduojama už 100 000, skola yra ten 60 000. Tai turėtų būti atitinkamai protingai sudėlioti tie dalykai. Kai prievolė neįvykdyta, skolininkas ir laiduotojas kreditoriui atsako solidariai, kaip turintis prievolę bendraskolį, jeigu kito nenumato laidavimo sutartis. Vėlgi, ką jūs reikėtų žiūrėti, ką jūs pasirašote, kokia tai yra, jeigu rašotės laidavimo sutartį, kokia tai yra laidavimo sutartis, ar numatyta solidari atsakomybė, ar numatyta nesolidari atsakomybė. Ir jūs jau šitą dalyką vėlgi turite fiksuoti, įsivertinti ir grįžtame vėl prie to paties etapo, kuris buvo pačioje pradžioje, o kągi daryti, kaip tą prevenciją vesti, tai yra konsultacija su teisininkais. Paprasta. Gavot sutartį pasirašyti, duodat teisininkam, kolegom, galbūt, sakykime, nebūtinai iš išorės samdomiem teisininkam, galbūt pas jūs viduje yra teisininkas. Duokit pasiskaityti, pasižiūrėti, kad viskas būtų gerai, kad viskas yra tvarkingai, kad nekyla ten kažkokių tai rizikų ir panašiai, plus kokią priemonę užtikrinimo mes siūlome.
Bet kuriuo atveju teisininko konsultacija yra pigiau negu vėliau turėti bėdų ir eiti į teisminius procesus, kurie kainuoja tikrai nemažai. Tai va, tai kai buvo laiduota tik tam tikram laikui, nes gali būti, kad, sakykime, jeigu sako, aš atsiskaitysiu tenais per pusę metų ir laiduoja tam laikotarpiui. Ir, sakykime, jeigu buvo laiduota tam tikram laikui arba užtikrinama terminuota prievolė, laidavimas baigėsi, jeigu kreditorius per 3 mėnesius nuo tos dienos, kai suėjo laidavimo termino pabaiga ir prievolės vykdymo terminas nepareiškia laiduotojų ieškinio. Tai va, esmė yra labai paprasta, kad jeigu jūs išrašėt laidavimą, praėjo terminas, vėlgi ir jūs esate tuose terminuose. Praėjo terminas, jums nesumokėjo, bet jūs nieko neveikėte kokį pusę metų gerų, kas dažniausiai būna įmonėse, nes jos tiesiog pamiršta tas skolas, jeigu ypatingai dar jos nedidelės, tai tiesiog pagulės, o gal ir viskas gerai, neskuba labai. Jūs prarandat laidavimą, jūs prarandat užtikrinimą, kurį jūs galite tiesiog pasiimti. Bet su laiduotoju reikia vėlgi žiūrėti, čia jau buvo, sakykime, dabar tokia situacija. Bankai pasimokė, neblogai pasimokė ir dabar jau bankam netgi yra draudžiama imti laidavimą iš bet ko. Anksčiau būdavo taip, kad jeigu, sakykime, įmonė reikia, pavyzdžiui, kredito, įmonė turi vadovą ir vadovas sako, tai aš laiduosiu. Tai bankui sako, tai čia puiku, vadovas laiduoja arba ten akcininkas laiduoja, tai kodėlgi ne. Bet didžiausia problema yra ta, kad tie žmonės, kurie laiduoja, nieko neturi. O to niekas netikrindavo, o reikia. Ir šitoje vietoje tada atsiranda toks, kaip ir paprastas niuansas, pamąstymas toksai, kad vis tik tai reikia tvarkingai susižiūrėti, kas yra laiduotojas. Nes dabar bankam yra uždrausta iš bet ko pasimti laidavimą. Bankas gali paimti laidavimą tik iš to, kas turi kažką tai pakankamo turto, kuris dengtų prievolę skolininko. Ir tas yra privalu, ir dabar jau bankai tą daro, atsakingas skolinimasis, tai lygiai taip pat ir jūs. Jeigu turite kažkokių tai klausimų, jeigu turite, nes nesuprantat, kaip tas laidavimas veikia, jeigu reikia laidavimo sutarties, teisininkai visada jums padės, buhalteriai gali galbūt laidavimo sutartį surasti, pažiūrėti. Visi šitie dalykai yra galimi tokie ir tuos klausimus galima vienokio ir kitokio būdu išspręsti, aptarti, bet juos svarbu spręsti. Nes kai mes turime klausimą su skola ir sakom, tik ką jūs darėte, vadovas sako, mes jokių aktyvių veiksmų nesijėmėm, tai tada būna blogai. Nes viena iš tyčinio bankroto priežasčių pagal suformuotą teismų praktiką yra įmonės vadovo pasyvūs veiksmai skolininkų atžvilgiu. Jeigu vadovas sako, kad čia ta įmonė iš jos pinigų nepaims, jinai nieko neturi, ir jis net nežino, kodėl jisai taip sako, nes jisai net nepabandė, tiesiog jam nemoka, jisai tingi kažką padaryti ir netiduoda ten į teismą, netiduoda skolų išieškojimo bendrovėms. Tai tokiu atveju toks bendrovės vadovo veiksmas yra laikomas kaip absoliutus neveikimas ir tai yra pagrindas tyčiniam bankrotui, kai yra bankroto byla iškeliama. Dėl to kiekvienas vadovas, kuris yra įmonėje, kuris vertina įmonės finansinę atskaitomybę, kuris ją parengė, pasirašo, aišku, parengė galbūt buhalteriją, bet akcininkai tvirtina, tai vadovas yra atsakingas už tų dokumentų pristatymą, nunešimą ten, kur reikia, arba išsiuntimą. Tai šito vietoje yra labai labai svarbus momentas viską tvarkingai pasiruošti ir susitikrinti, kad vėliau ateityje nebūtų problemų, nes ir laidavimo sutarčių yra masė blogų, labai blogų sutarčių yra. Tiesiog pasirašo, nežino ką, nepažiūri, sako, čia laiduoja, tai čia viskas yra tvarko. Bet mes net nepastebim, kad mes nežinom, kas laidavo,
kas čia tokie laidavo, ką jie turi, ko jie neturi, o jeigu bus prievolė neįvykdyti. Tik vėliau pasitikrinam, o tas jau vėliau pasitikrinam būna šiek tiek jau vėlokai. Jeigu laiduota nenustatytam laikui, tarkim, be termino laiduoju ir viskas. Taip pat, kai prievolės įvykdymo terminas yra nenurodytas arba apibūdintas pareikalavimo momentu ir nėra kitokio susitarimo, laidavimas baigėsi suėjus 2 metams nuo laidavimo sutarties sudarymo dienos, jeigu kreditorius per šį terminą nepareiškė ieškinio laiduotojui. Tai iš esmės ir laidavimas pats kaip po toks turi terminus, turi tvarką ir, sakykime, šitoj vietoj, tai, sakykime, konsultacijas grįžtam į pačią pradžią. Taip. Garantija. Tai nelaidavimas, nors dažnai susimaišom ir sako, kad čia laidavo, turim tos laidavimus, turim užtikrinimus, bet laidavimas nėra garantija. Pirmas dalykas, kad laidavimas yra sutartis. Tai yra kažkas laiduoja, už kažką laiduoja, pasirašoma sutartis, dažnai būna trišalė sutartis, kad pasirašo ir laiduotojas, pasirašo ir tas, už kurį laiduojama, ir pasirašoma, kurio naudai yra laiduojama. Tuo tarpu garantija yra vienašališkas dokumentas, kurį išduoda kreditorių, tas skolininkas su tikslu, kad būtų užtikrinta prievolės įvykdymas. Mes kartais galime girdėti banko garantiją, tai yra vienas iš dokumentų, kuris padeda, pavyzdžiui, statybose, rangos santykiuose išduodama banko garantija tam, kad mums būtų ramiau, jog jeigu tas rangovas vykdydamas darbus jų nepadarys iki galo, mes turėsim banko garantiją, kad jie mums pafinansuos ir mes užsibaigsim patys. Gali būti sutarties įvykdymo garantija, kad mes tikrai įvykdysime sutartį. Gali būti ten sutarties užtikrinimo garantija, nuostolių, sakykime, šalinimo garantijos ir taip toliau. Ir gali būti lygiai taip pat garantija, kad, sakykime, aš toks ir toks garantuoju už tokią įmonę, kad jeigu jinai nesumokės, tai aš sumokėsiu. Ir garantijoje yra nurodoma suma pinigų, kurią mes garantuojame. Ta suma gali būti nebūtinai visa skolos suma, tai, arba, sakykime, sandorio suma, tai gali būti, sandorio suma 100 000, bet aš garantuoju, kad jeigu ta įmonė nesumokės, tai aš už ją sumokėsiu 60 000. Ir tokiu būdu mes turime labai paprastą dalyką, turime garantiją, kad jeigu mes pardavę prekes negausime atgal pinigų, tai mes turime 2 dalykus. Turime garantą ir turime įmonę, kuri mums nemoka. Garantijos prievolė yra subsidiari. Tai reiškia, kad iš pradžių mes galime reikalauti iš įmonės, kuriai pardavėm, o tik po to įjungti garantą, kuris jau, sakykime, garantavo už tą įmonę, kad ta įmonė, jeigu nemokės, tai kad jisai susimokės. Garantas turi teisę atsisakyti, tenkinti kreditoriaus reikalavimą, jeigu reikalavimas ar prie jo, sakykime, pridėti dokumentai yra netitinka garantijos sąlygų arba pateikti pasibaigus terminui. Tai vėlgi čia prasideda tai, kaip išvengti tos garantijos arba, sakykime, kaip išvengti rangovo atsakomybės. Kitas momentas yra tas, kad pareiga susimokėti pagal garantiją kyla tik tada, kai yra įvykdomos visos garantijoje nurodomos sąlygos. Tam, kad garantija būtų paprastesnė, rašykite kuo mažiau. Jeigu reikia garantijos, užtenka, nežinau, 1/4, matyt, vos nelapuko, kad aš toks ir toks laiduoju už tokią įmonę, tokiai sumai. Viskas. Ir jums užtenka vardas, pavardė, parašas, data ir jums nieko nereikia labai galvoti. Jūs jau turite garantiją. Klausimas tik yra tas, kas garantavo. Ar tas žmogus, kuris garantavo, turi kažkokiu tai turto, turi kažkokiu tai garantijų, kad tikrai įvykdys tą prievolę. Čia yra labai svarbu, mes tą dalyką turim
irgi akcentuoti, išsiaiškinti ir matyti, atitinkamai pasverti, kai eina kalba apie sandorio sudarimą ir, sakykime, pasirinkimą vieno iš prievolių, sakykime, pasirinkimą vieną iš prievolių užtikrinimo būdų. Tai, sakykime, ką aptarėm, tai laidavimas ir garantija. Toliau yra hipoteka. Kas yra hipoteka, matyti, teko girdėti ir, sakykime, galbūt ir susidurti, nes dažniausiai, kai yra įmamos paskolos, kai yra įmama bendraujama su kredito įstaigom, tai bankai visą laiką savo prievolės siekia užtikrinti turto įkeitimus su hipoteka. Tai yra iš tiesų viena iš prievolių įvykdymo priemonių, užtikrinimo priemonių ir viena iš patikimesnių priemonių, nes mes turime konkretų daiktą, kuris yra mūsų žinioje arba, sakykime, mūsų naudai įkeistas ir mes žinome, kad tas daiktas negalės būti nei parduotas, nei perleistas, nei kitaip atiduotas ar suvaržytas mūsų sutikimui nesant. Tai va, tas yra labai svarbu, kad jeigu mes tą dalyką suprantame, tai tada hipoteka mums kaip ir tinkama. Tačiau ir čia su hipoteka nėra garantijos, kad jūs atgausite absoliučiai viską, ką sumokėjote arba ką pardavėte ir už ką negavot pinigų, net ir bankroto procese. Kuo hipoteka yra dar gerai, kad hipoteka yra, kaip aš sakau, tas nulinis kreditorius, nes kreditorių yra eilių kelios, bet hipoteka yra iškeliama labiau į paviršių ir, sakykime, jie iš tos hipotekinės pusės gali pasidengti savo reikalavimus. Tačiau ne visus. Ir čia jau yra suformuota ne viena teismų praktika, kuri mano nuomonė yra ydinga šiek tiek ir nelabai galbūt tinkamai ją taiko, nes yra pasisakyta, kad jeigu, pavyzdžiui, turtas yra parduodamas už didesnę sumą, negu kad yra reikalavimas, yra atsiskaitoma su kreditoriumi ir po to, kas lieka, padalinama ten visiems kitiems. Čia kalbu iš juridinio asmenų nemokumo įstatymo, kas susijęs su bankrotais. Tai bankrote mes tada atgauname dalį savo skolos, bet turime prisidėti prie administravimo išlaidų, nepriklausomai to, kad su hipoteka. Ir čia nebe pirmas klausimas, teismuose mes galime pamatyti, sakykime, ne vieną suformuotą praktiką, kur teismai nurodo, kad kreditorius privalo 15% prisidėti prie administravimo išlaidų. Tai reiškia, kad jeigu mes turime įkeistą turtą, kurio vertė yra 100 000, ir tas turtas yra parduodamas varžytinėse arba, sakykime, bankroto procese. Ir mes už tą turtą gauname, tarkim, 130 000. Tai yra daugiau negu kad hipoteka, o, sakykime, mūsų reikalavimas hipotekos būtent yra 100 000. Tai kaip ir atrodytų, kad viskas tvarkoja, mes galime atgauti visą savo sumą, nes kaip hipotekos kreditorius mes toje nulinėje eilėje stovim ir su mumis turi būti iš pradžių atsiskaitoma, po to ten administratoriaus išlaidos, administravimo išlaidos ir likę pinigai lieka nusėda jau ten kreditoriam. Tai čia šitoje vietoje su hipoteka yra truputėlį problema, kadangi nėra kaip pasakyti, nėra 100% intereso patenkinimo bankrote iš hipotekos. Reikės sumokėti administratoriaus išlaidas dalyje proporcingai, kiek visi moka. Tai šitoje vietoje hipoteka ne visai patrauklu, bet didelė garantija, kad pagrindinę skolos sumą atgausim.
Jeigu nieko nebuvo mokėta, tada mes jau nusiminusuojam tam tikrą dalį pinigų sumos, vien jau su hipoteka praktiškai laidojam dalį savo reikalavimų. Tai hipoteka, taip yra, sakykime, yra vienas iš prievolių užtikrinimo būdų, tai yra daiktinė teisė į svetimą nekilnojamą daiktą. Hipoteka įkeičiamas tik nekilnojamas daiktas, kuris yra užtikrinamas esamos ar būsimos turtinės prievolės vykdymas, kai keistas turtas neperduodamas kreditoriui. Tai vadinasi, kad jisai, tarkime, kreditorius turi reikalavimą 100 000, skolininkas turi sumokėti, bet jisai sako, dabar truputėlį bėda su pinigais, kreditorius ateina pas skolininką, sako, tai žiūrėk, viskas yra tvarkoje, tu turi puikų namą kaip vadovas, tai tu dabar įkeisk į man ir aš tada jau būsiu ramus. Tai šitoje vietoje vėlgi labai svarbu, kad hipoteka būtų užtikrinama ne įmonės turtu, nes įmonė, tai mes nežinome, kiek turi ten to turto, kiek turi įsipareigojimų, o gal tas įmonės turimas turtas yra tik 10% visų įsipareigojimų, tai žaidimas tuščias, bereikalingas ir be jokios, kaip sakykime, perspektyvos. Tai geriausia yra, kad laiduotų, garantuotų ar hipoteką duotų vadovas arba akcininkai, kurie turi ką įkeisti, kur turtas nesuvaržytas ir kartu tai jums bus tikrai svarus momentas, svarus etapas, kad jūs gausite iš skolininko atitinkamą prievolių įvykdymo užtikrinimą, kuris jums labiausiai ir atitiks interesus. Hipoteka suteikia šios, sakykime, hipotekos turėtojui patenkinti reikalavimų iš hipotekos objekto pirmiau negu kiti skolininkai. Tai jeigu turtas buvo parduotas, nes hipoteka dar šiek tiek gelbėja ir tuo, kad tiesiog jeigu yra nevykdoma, tada notaras išduoda vykdomą įrašą, nueiti pas antstolį ir tada ten tiesiai įsivykdyti. Nereikia teisminių klausimų, nebent kažkas yra neaišku dėl sutarties, bet šiaip, kas susijęs su hipoteka, tai tokiu būdu sprendžiamasi ir taip jūs stovite pirmoje eilėje kaip hipotekos kreditoriai, bet sakau, už tai reikės susimokėti ir administravimo mokestį, jeigu tai yra bankroto procesas. Ir šitoje vietoje jūs tačiau esate pirmi, kurie galėtų reikalauti tų pinigų sumokėjimo, tačiau reikia žiūrėti, kad administratorius galbūt nepiktnaudžiautų, kad administratorius nepasiskirtų per didelių sumų savo ir ten, sakykime, to proceso neva administravimo, nes taip tikrai nutinka. Ir šitoje vietoje mes tada jau galime kalbėti kažkokį tai variantą, jeigu skolininkas iš tiesų nori atsiskaityti. Hipotekos suteikia hipotekos kreditoriui privilegijuotą padėtį prieš kitus kreditorius ir siekiant priverstinio skolų išieškojimo. Tai va, bet ne visada taip. Ačiū Egidijui ir sveikinu visus, kurie pažiūrėjote šį video iki pat pabaigos. Atsidėkodami galite paspausti patinka mygtuką video apačioje. Na ir kaip minėjau, šio video aprašyme jūsų laukia nuoroda. Spauskite ją ir pažiūrėkit, kaip visiškai nesunku tą sąsają registruoti ir sekti jūsų darbuotojų saugą ir sveikatą įmonėje. Na, o jei norite matyti daugiau tokių video, spauskite prenumeruoti mygtuką ir apsilankykite mūsų YouTube kanale, kur jums jau dabar priruošta daugiau nei 70 panašių video edukacijų. Dėkui ir iki pasimatymo.